UAB Kuchmistrai, įkūrėjas Arūnas Tarnauskas, esame įsikūrę Zyplių dvaro virtuvėje kaip restoranas Kuchmistrai. Verslą pradėjom dėl to, kad turėjom daug patirties maisto gamyboje ir buvo galimybė įveiklinti unikalią, autentišką dvaro virtuvę. Pagal projektą buvo numatyta, kad trečdalis patiekalų turėtų būti dvariški, tačiau nusprendėm, kad visus patiekalus daryti dvariškais. Ir jau treti metai, kai turim metai. Ketvirti. Penkti bus tuoj. Penkti. Kai čia iškarpystikos. Tai kai turim pilną varišką meniu, siūlome edukacijas ir degustacijas, pristatydami dvaro virtuvę. Artūrai, kaip į savo gaminius įtraukiam regiono kulinarinį paveldą? Tai regiono kulinarinį paveldą, tai mes įtraukiam, mes kadangi esame Zanavykijoje. Zanavyko krašto turim tokią edukaciją, vadinasi Zanavyko ragaučius. Tai visą tų Zanavyko krašto virtuvės tokį pagrindą, tai pradant lašiniais, skilandžiais ir baigiant kopūsto galvai darytą mėsą ir keptą 6 valandas. Tai tas kulinarinis paveldas paeina per tokias edukacijas ir taip mes rodom žmonėm, kas tai yra tas Zanavykų kraštas. Kokiais novatoriškais būdais atgaivinom praeitį iš naujo sugalvodami receptus savo ruoštų? Čia yra tai, ką tu darai, gal galėtum pakomentuoti? Tai tokiais inovatyviais būdais, tai mes verčiamės knygas iš lenkų kalbos, pavyzdžiui, tarkim, iš tokio vyrėjo kaip Janas Šitleris, kuris buvo abiejų tautų respublikos vyrėjas ir interpretuojam tuos gaminius šiuolaikiniam skoniui. Tai yra visokiausių įdomių patiekalų, kurie turi būti perkurti ar perdaryti šiuolaikiniam žmogaus skoniui ir patiekimui ir panašiai dalykas. Klausimas, kaip kuriate mokymosi kultūrą savo versle, tai ko gero galime įvardinti ir šitą projektą, draugystę su Laužiko, su Marim Daraškevičiam, ir šalia to dar mes patys, kai darome edukacijas, dar ir kitus pamokam dalykų, kaip manai? Tikrai taip, mes patys domimės, skaitom. Kaip pasakyti, žmonės, mes ne tik, kad istoriją edukuojam žmonės, bet mes dar pasakom ir legendas. Tai yra visokie įdomus dalykai, ne tik tai istorija įdomu ir legendos. Čia, kaip sakoma, istorija tampa legenda tampa mitais. Tai va, tai mes pasakojam ir istoriją, pasakojam, ką valgė, kokiu laikotarpiu, kaip tai maždaug atrodė, interpretuojam savaip, kaip mes gal įsivaizduojam, kaip tai atrodė. Ir tas visas toks edukacinis šaltinis yra, manau, labai pozityvus, fainas ir įdomus. Galvoju, dar yra didelė pagalba, kad šalia turim Zanavykų muziejų. Tai esame įtraukiami į įvairius nacionalinius projektus. Esame priversti sukurti kažką naujo, kad suderintume ne tik, kad gali žmonės pamatyti muziejų dalykus, bet gali pas mus ir paragauti ir išgirsti, kaip tu sakėjai. Po to daug įneša dalykų kalendorinės šventės. Buvo labai įdomu pernai, kaip įsivedėm Oktoberfest. Tokia įdomesnė patirtis buvo vokiška virtuvė vis tiek pagal geografiją, čia turėtų būti artima. Tau puikiai pavyko paruošti karką. Kopūstai visais metų laikais mūsų klientam patinka. Paskui kūčias turėjom autentiškas, kai turėjom transliaciją per Delfį irgi. Po to per karantiną, kur darėm irgi autentiškas kūčias su kūčia tikra, su tie daryti pyragėliai su grybais, kur buvo. Kaip tau sekasi šituos dalykus atkūrinėti, kiek tau yra įdomu? Įdomu, tai yra, kaip pasakyti, tai yra, man įdomu yra, gal kai kuriam dalykam žmonėm nepatiks, man įdomu, tai kartais yra gilintis, tarkim, tas va, istorijas, kodėl atkeliavo ir kaip tai buvo. Pavyzdžiui, kad kūčios, kodėl 12 patiekalų, tai dėl to, kad 12 mėnesių. Ir iš tikrųjų tas toksai, va, gal kažkas ant manęs užpiks, bet tos tokios šventės, kurios buvo pagoniškos, tai tiesiog krikščionybė
kaip ir pasakyti, pavogė ir paskui interpretavo savai, bet didžiosios tos šventės tokios, jos buvo pagoniškos šventės ir man vat įdomu, kad ir tie kalbantys gyvūnai, dėl to, kad viskas, kas yra namuose, tai kūčių vakarą kalbantys gyvūnai, nes viskas, kas yra namuose, tai yra va čia va mūsų ūkelis, o viskas, kas yra už, tai yra mistinis pasaulis, tai ir tie kalbantys gyvūnai ir taip toliau, tai va, va tie va dalykai man įdomu, tas nagrinėjimas istorijos tokios ir žiūrėjimas, kur kaip buvo ir kaip yra va šiai dienai, kaip mes suprantam tradicijas ir kokios buvo tradicijos tada. Tai tokie atkasinėjimai kartais sukelia į tokio įdomumo ir supratimo. Su kūčiam buvo labai įdomus dalykas dabar, kai ruošiamės užgavėnėm. Tai per kūčias, kas lieka, maistą reikia palikti ant stalo, nes vėlėjams, ką tu ir sakai, kad mistika ir visa kita. O per užgavėnės maisto negalima palikti, jį reikia likučius, reikia atiduoti gyvūnams. Ir tada skaitosi, kad jie ten sveikesni, bus geriau auks, paklusnesni bus. Nu, ta suteikiama irgi sakralinė prasmė. Bet įdomu, ne, kad atrodo, nu, kūčios ir užgavėnės, visai skirtingos šventės. Bet jos yra nu, susijusios gaunasi per tą pagonišką gal įsitikinimą, ne? Ir labai įdomu buvo, čia džiaugiuosi, kad pasidavė tai intrigai sukurti užgavinėm vegetarišką patiekalą. Ir čia atitinka ta mūsų misija ir tu šitą dažnai kartoji, kad tradicija gali tapti tai, ką mes šiandien darom. Gerai. Tai yra fain, kad ne kebabus puoselėjom, o pažiūrėjom į tą tradiciją šiuolaikiškai. Nes yra daug žmonių, kurie atsisako mėsos ir arba rečiau valgo mėsą, tai irgi šitas buvo gerai vertintas. Matot, vegetarizmas poniška privilegija buvo dvaruose, nes rinkti ką valgyti, tai yra poniška tais laikais. Ir nu taip, pasitai avantiūrai kitais dėl to, nes buvo įdomu pačiam pabandyti ir savo iššūkį duoti. Komanda tai labai gerai vertino, klientų atsiliepimų negirdėjau, bet toks stereotipas yra irgi žmonių, kurie nepažįsta vegetarizmo, kad vegetariška nėra taip skanu, bet man atrodo, kad čia tikrai nebuvo problema mūsų virtuvė. Manau, kad taip. Šeštas klausimas yra, kokia buvo jūsų praktikos patirtis arba mokymasis darbo vietoje jūsų versle? Naujos perspektyvos ir netgi naujo verslo plėtros bei mokymosi galimybės. Tai čia aš gal ne visai gerai suprantu klausimą, bet man atrodo, tas mūsų irgi naujas projektas, kad išnešti virtuvę į lauką, kad turim virtuvę, kuri galės judėti, pristatyti dvarišką maistą kieme. Tai ko gero irgi yra nauja perspektyva mūsų versle. Kaip sekėsi šitų dalykų išmokti, kaip sekasi adaptuoti tavo profesionalią virtuvę, judančią virtuvę. Tai pakankamai sudėtingas reikalas, tai reikia visai kitaip interpretuoti dalykus, visai kita gamybos, visai kiti gamybos procesai. Reikia nepamiršti to, kad mes vietos turim ribočių žymį ir ją reikia išnaudoti kokybiškai ir su žymį mažesnė komanda. Tai tas toksai vėl darbas, vėl supratimas, vėl ieškojimas sistemos yra. Bet jie, kai atrandė, tai manau, tiesiog yra faina, kad gali išvežti ir parodyti ne tik tais vietoj, o gali parodyti didesniu mastu tiem, kas dar nėra čia buvę pas mumis restorane. Iš techninių dalykų gal kas nors, ką nors gali pakomentuoti, nes, pavyzdžiui, kaip virtuviai pačioj, pas mus daug patiekalų yra gaminta ant grilinta, bet gaminta vadinasi ant laužo, su laužo skoniu, prieskoniu. Ką iš kokio efektų pavyksta išgauti judančią virtuvį? Tai galima judančią virtuvį lygiai taip pat išgauti, tai galima vežiotis tą patį grilį, galima pasiruoštukus daryti laužę pirmą nukepus, tada žemoj temperatūroje gaminti ir kai vežiuosi kažkur, tai tarkim į gamybą būti uždarius vakuume ir paskui tik tai pabaiginėti tą produktą, tai jau automatiškai turi to skonio, tai čia iš techninės pusės
O šiaip dar tų techninių tokių dalykų, tai yra įvairiausių, ką galima. Galima ir chemikalus naudoti, aišku, mes jų nenaudojame, bet nu, kas yra dūmo. Jeigu ten, pavyzdžiui, norim dūmo skonį padaryti, kas yra iš, tarkim, prieskonio, tai naudojam, pavyzdžiui, kitos paprikos miltelius, kurie duoda to dūmo skonio. Tai rūkyto druską turėtų taip pat. Nuo prieskonio arba nuo bendro pasiruošimo iki to, kol eina į prekybą. Tai iš esmės viskas technologijoje, kaip yra virėjas, šefas, kaip yra įvaldęs ir kaip sugeba paruošti dalyką, kad jisai pasiektų nu klientą tokioj reprezentatyvai būsim. Tikrai taip. Čia irgi ta mintis kilo, žinai, dvariškai virtuviai buvo labai svarbu, kaip šefas sugeba pristatyti į piknikus maistą. Nes piknikas buvo labai didelis kultūros dalykas, dažnai davo šalia su medžiokle. Tai mes irgi turim tą kartą per metus duonzupės virimą ant laužo. Ir ten dvare labiau paruoštų, kai būdavo tokie, kad nu, šaltas maistas, ko gero, dažniau. Tai čia mes įnešam į kitą lygmenį, kad galim pristatyti karštą maistą. Papasakote apie profesinio mokymo centro vaidmenį šioje mokymosi vietoje arba apskritai kuriant savo verslą. Tai čia mums nauja patirtis. Tu gal galėtum pakomentuoti, kur turėjai paskaitą studentams? Tai jau Kauno kolegijoje vedžiu paskaitą apie tą, apie dvarų kultūrą, apie tą lietuvišką maistą ir pseudo lietuvišką maistą. Ir buvo smagu, kad žmonės, kaip pasakyt, kolegijos mokiniai, kurie mokosi būtent šito amato, kad suprastų, kad tradicijos tai nesislėpia tik tais paskutinius 30 metų ar 40 metų, kad turimo yra labai labai ilgos ir gilios tradicijos, nes jau Lietuvai jau virš 1000 metų yra kaip pavadinimui tokiam kilusiam Lietuvos šalį. Tai toks tų tradicijų ir valgių visokiausių buvo ir tuo, kas mes lietuviai esam, pasakyti ir parodyti ir papasakoti, tai buvo smagu. Smagu buvo, kaip žmonės, jiems buvo tiesiog įdomu, kad Lietuva ne tik tai cepelina ir šaltibarščių kraštas. Kaip tu studentų pasiruošimą vertini, vis tiek jie kažkokius klausimus uždavinėjo, kaip žinios jų atsiskleidė kažkaip ar nelabai? Buvo tokių, kaip klausimų, vat, pavyzdžiui, ne tik klausimų, kad ką aš labai atsimenu, vienintelį dalyką, kas pasakė lietuviškas patiekalas ir pasakė, kad skryliai, o ne cepelinai, tai skryliai, tai lazankos realiai. Buvo man keista, nes vienas studentė čia paklausimą, nes klausimą, aš uždavau klausimą lietuviškai patiekalai, man pasakė skryliai, aš buvau nustebęs. Tai mes dažniausiai pasakom, kas kugelis žemaitiški blynai arba tenais cepelinai šaltibarščiai. Tai aš buvau nustebęs ir pasakojau tą istoriją ir kilmę, kodėl lazankos ir kur ten kilia ir taip toliau. Tai vat, aš šitą labiausiai prisimenu ir kažkaip mane nustebino, kad studentė žinojo, kas yra toks patiekalas. Nes man tai teko lankytis virtuviai būtent to profesinio rengimo centro. Ir toks buvo komentaras iš mokytojų, kad studentai sausainius, pavyzdžiui, klasikinius, ką mes irgi kepyklėlį turim, kad jie vadina sovietiniais ir nu, jie nesukelia susižavėjimo, jie nori kažką labiau madingo daryti. Bet pagal pardavimus, pagal poreikį, iš principo aš galvoju, kad ir tie sausainiai turi reikšmingą dalį kultūroj ir juos irgi kaip specialistų reikėtų žinoti, kaip daryti. Ką tu manai? Nes mūsų, kaip pasakyti, kultūroje yra, kaip pasakyti, tradicijos lietuviška virtuvė. Ne? Nu, tai mes negalim dabar pasakyti, kad ir cepelinai, ir tam šaltibarščiai visokie, nu, nėra lietuviška virtuvė, nes tai yra tradicija, jie augia per daug metų. Ne? Tai būdamas lietuvis, profesionalas, pavyzdžiui, tai turėtum daug ką žinoti, kaip reikia padaryti bent jau standartus. Aišku, kokia linkme mes einam, tai jeigu žiūrint iš profesinės pusės, tai gal bent jau technologija, kaip tas atrodo, gal ir reikėtų žinoti, bet ar būtinai tą gamybą žinoti, visą tenais nuo iki kiekvieno dalyko. Tai manau, būtų pakankamai sunku,
Nes apskritai virtuvė yra labai didelis pasaulis ir jeigu mes orientuojamės į kažkokį dalyką, į kažkokią temą, tai va ta tema ir einame. Tai dėl to yra skirtingų atšakų pilna, kur, kaip ir pavyzdys, va, modernistinė virtuvė ir dabar mes va dvariška virtuvė. Tai yra visiškai skirtingos šakos, tai jeigu aš jau pasakiu link tos dvariškos virtuvės, tada taip, ir ne tiek dvariškos, tai pavyzdžiui, istorinės, tai tą istoriją man reikia jau interpretuoti, jau ten ieškoti kitų atšakų, kurias mums buvo. Ne, nu, tai va čia ties viesiniai, pavyzdžiui, sausainiai, ties, kaip tu sakai, dabar sovietiniai, tai, tai kažkiek reikia žinoti, kas, kaip tai atrodo, bet aš ten apie dvarišką virtuvę, tai gal ne tos sausainių žiūrėčiau, kažkai kitokius ten, ten kur nors. Tai va, bet taip, reikia žinoti tai, ką tu darai. Savo. Tai čia iš principo, kad meistrystė pirmiausia, o paskui profesionalumas atsiranda jau, kaip tu sakai, kai gali rinktis kryptį, kai gali savo jau charakterį formuoti, po to, kai moki peilį valdyti ten ar konditerinį švirkštą. Ok, yra aštuntas klausimas. Ką patartumėte kitoms įmonėms, kurios galvoja apie mokymosi praktikos įtraukimą į savo verslą? Tai kaip tu čia žiūri, čia tikriausiai būtų klausimas apie tai, kad va tą praktinę dalį mokėti. Ir mes irgi esam turėję praktikantų, kiboje tai tikrai būna, reguliariai. Kaip tu žiūri tai, kad žmogus besimokydamas pamato virtuvę, gali pamatyti procesą visą, kaip komanda dalyjimasi, kaip darbai, kaip, nežinau, darbas pamainomis, kaip darbas srauto metu, kaip darbas nesrauto metu. Tai čia jeigu nori būti geras virėjas, ar jau ten galų gale ateiti šefas, tai čia yra vienareikšmiškai privaloma eiti į gerą praktiką ieškoti kiekvienam virėjui ir ten, ką išmoks mokykloje ar studentai, ar KTU, ar kolegijai, ar profesiniai mokykloje, visiškai nesvarbu, tos žinios bus žymiai prastesnės, jeigu neturėsi praktinių žinių. Tai va, praktinės tos žinios, kiek aš susidūręs jau 12 metų tojame verdu, tai tas praktinis darbas, tai yra tas visas scenario gyvenimo. Tai žinoti, kaip tai atrodo, kaip valdosi, koks čia pirmiausias dalykas. Antras dalykas, jau kai paragauji tos tikros virtuvės skonio, tada jau supranti, ar vis dėlto teisingų kelių eini ar ne. Nes kitiem, pavyzdžiui, pagal charakterį būna, jie tiesiog net laiko. Būna žmonės atsimoko ten 3-4 metus ir tada nueina, pabando į virtuvę tikrą, rimtą ir supranta, kad tas nepakelia tos stresoms. Tai yra sunkus darbas, ne tik tais kūryba, tai yra daug mąstymo, daug kontroliavimo, daug organizavimo ir taip toliau nuo produktų kokybės iki atleidimo prie nunešimo ant stalų patiekalų. Viskas turi būti precise, kaip sakau. Tai tas toksai praktinis, bet aš sakysiu, tas tiesiai šviesiai klausimą. Praktika yra svarbiausias dalykas šitoj profesijoje. Tai yra mokaisi, eini iš karto dirbti. Bent jau truputėlį, bent jau po 10 valandų per savaitę pradžią. Vasara nors. Žiūrėk, o jeigu pavyzdžiui, kiek čia vat lemia, tu turi skirtingų patirčių skirtingose virtuvėse. Pavyzdžiui, ateina žmogus ar ne pas mus, papuola vasara, sezonas, karšta, dvariškos virtuvės specifika, dūmas, ne, nepatinka šitie dalykai. Kiek, nu, kaip skirstytum virtuvės, pavyzdžiui, nuo ko verta pradėti, nu, nes aukštos klasės restoranas tikriausiai nepradedančiajam, kur pradėti, kad neišsigazdint, kur būtų gera pradžia? Nu, vėlgi čia žiūrint, koksai, ko pats žmogus nori, tai tas aukštos, kaip irgi ten, dabar, sakai, aukštos klasės virtuvė nebūtinai pradedančiajam. Nu, ir taip ir ne, pavyzdžiui, dėl to, kad yra tokių aukšto lygio restoranų pasaulio, kurie samdosi tiesiog jaunus, nepatyrusius virėjus, kad mokyti, bet jie už tai negauna pinigų. Čia kaip praktika, toks, kaip internshipas, jie negauna už tai pinigų, dirba už dyką, aišku, gauna beprotiškai geros patirties, bet šiaip tai, nu, reikia pirmiausia, aš manau, priprasti prie to stipraus chaoso.
tam, kad tu gerai gamintum, turi išmokti, derintis prie to pačio, kaip pasakyti, ir gamybos, kaip gaminasi viskas greitai ir kokybiškai. Ir antras dalykas, tai neužtenka tik tais darbę mokintis. Tai aš, pavyzdžiui, kai pradėjau, tai aš net kaip pjaustyti, aš grįždavau po darbo, įsijungdavau internetą ir mokindavausi kaip pjaustyti. Tai va, tai kad mano darbas vyktų greičiau, nes aš peilio nesu įvaldęs, aš grįžtu namo, mokausi pjaustyti, pasiėmęs svogūnus, pavyzdžiui, tam, kad galėčiau darbą atėjęs, kokį biškiau atlikti savo darbą. Tai tas toksai, net, aš man sunku pasakyti, yra nuo ko pradėti, ir pradėti reikia ten, kur gauni vietą, bent jau normaliam, netinkliniam restorane, pirmas dalykas siūlyčiau. O antras dalykas, tai išmokti dirbti kavose. Ir suprasti, apskritai gal tą meilę virtuvėje, suprasti, kaip gaminti, kas tas. Kas yra skirtingi dalykai, kas yra virėjas ir kas yra šefas. Tai šefai irgi yra pagal pakopą, nuo ten pagalbin, šef, komi šef ir ten jau executive šef, ne, tai ir yra kuks. Tai aš sakau, tinklinėse restoranuose visą laiką dirba kuks, kuriems nėra tas, jie dirba ten tam, kad uždirbtų pinigus tik tai. Ir yra šefs, kurie dedikuoja tai kaip meną ir stengiasi kilti tuo tais laiptais į viršų, kad galėtų būti, kad galėtų duoti pasauliui valgyti kažką, ne tik tais, kad vėl į lėkštį idėjų ir atidau. Paskutinis susitikimas projekto buvo labai įdomus, apie fermentaciją kalbėjot, pristatė midų pagamintą specialų Kauno. Kaip tu vertini, kiek reikia tu turėti mokslinių žinių? Nes, tarkim, alkoholis, kai fermentuojasi, vis tiek atsiranda šalutinių procesų, visokių produktų, tai yra labai svarbu techniškai suvaldyti procesą. Tai čia praktikos, aišku, reikia, bet svarbu labai ir mokslinės žinios. Kaip tu vertini šitą dalyką? Jau skirtinga, jau čia nuo kaip pasakyti, tam tikrą prasme nuo maisto gamybos skiriasi. Tai taip, šitoje vietoje tai labai sutinku, kad jau alkoholį gaminant, tai turi turėti labai geras žinias, ne tik praktinės, bet jau turi suprasti apskritai, ką darai, kaip tai valdosi, kokios talpos, kokie distiliavimo būdai, pavyzdžiui, kaip midus fermentuojasi, kaip vynas fermentuojasi, kaip alus rūk. Ta prasme, yra skirtingi dalykai ir čia labai, labai didelis mokslas. Tai alkoholio gamyba, va, pavyzdžiui, tai yra viena šaka, maisto gamyba yra jau kita, mes tuo tam tikrą prasme ten susiję tame, bet yra atskiras mokslas visiškai ir taip reikia ir praktikoje žinių. Pirmas dalykas, tai kaip geri, sako, neišradinėk dviračio. Jeigu mes neišradinėtumėm dviračio, tai mes niekur neturėtum, kaip paskai, neišradinėk dviračio, jeigu neišradinėtum, tai neišrastum gerų dalykų, nes iš klaidų kartais gaunasi iš šedevrai. Ne, čia kaip ir kulinarijoje yra tam tikrų padažų, kurie iš klaidos pasidarė vieni populiariausių padažų pasaulį, dėl to, kad iš klaidos gavosi šedevras. Tai va, tai lygiai taip pat ir alkoholio gamyboje, tai yra ilgi procesai, tai yra labai menas didelis ir kartais daro, jie galvoja, kas gausis, visą savo technologiją daro ir gaunas išnipštas, o kitą kartą gaunas tobulas variantas. Taip, alkoholio gamyboje reikia cheminio supratimo daug ir mokslo ir tikrai neužtenka tik praktikos. Tu atkūrėjai projekto metu, atkūrėjai idėją pačią šito smetonos prieimimo pietų. Kiek tu remiesi tom šiuolaikiškom žiniom, kad smetonienei buvo labai svarbu estetinis vaizdas, kas dabar yra labai aktualu. Ir irgi vienas iš susitikimų buvo apie tą, kad geriau gražiau susidėlioti lėkštėje ir mažiau suvalgyti, negu nestetiško maisto ir daug. Kiek tau šitie moksliniai tie pastebėjimai lemia, kai tu kuri patiekalus? Tai labai turi būti balansas. Aš visą laiką sakiau, maisto gamyboje turi balansas. Tai, pavyzdžiui, pas smetonas, tai nepamirštinu, smetonienė tai buvo bajoraitė, o smetono tai buvo valstietis.
Tai pas juos buvo tokie paprasti patiekalai ganėtinai, bet jie valgė taip, turėdavo būti papuošta, ištaigingai padėta, gražu būti ir taip toliau. Bet tai tas kuklumas, kuklumui nelygus, tai jeigu jie ten jis valgė namuose taip, tai jeigu ten jis paimtojom ten tokį, kur karininkų ramovė, kur buvo restoranas, trys milžinai, tai ten tais laikais aš labai nepasakyčiau, kad jie ten kukliai valgė, to, kad ten patiekalai buvo prancūziškos virtuvės įkvėptų pilnai ir gerdavo benediktinų likerį, kuris irgi nepasakyčiau, kad tai yra labai kuklus gėrimas, tai dar ypatingai tais laikais importiniai tokie gėrimai. Tai taip, bet mes irgi turim restorane, turi visur būt balansas, neturi žmogus visiškai persivalgyti, bet turi užtekti. Man, aš kaip paskui, dėl ko pabėgo nuo modernistinės virtuvės, aš daug metų modernistas buvau, bet smokam daug pinigų, valgom nedidelės porcijas, sąlyginai ir nu, ar to reikia, tiesiog tai pasidaro nuo bodų, bet o vat mes duodam ir pavalgyt, ir dar papasakojam, duodam istorijos, kodėl taip. Kodėl ne kitaip, kodėl va tas buvo, kodėl tas atvažiavo, kaip tai tas atrodė ir panas. Ir tas maistas pas mumis atvažiuoja žmonės ir pavalgo, ir tikrai neišeina alkani. Tai aš esu už tą tokį labai gerą aukso viduriuką, nes, nu, geriau suvalgyti mažiau, bet estetiškai paruošta ir apskritai, jeigu valgyti daug ir tenais negražiai paruošta, nu, tai galim taip namuose valgyti. O restorane turim gauti kažką to, ko negaus kitur, nu, kur namuose nepasigaminsi. Tvariška virtuvė tikriausiai leidžia atitolt nuo maisto piramidės, bet kai turėjom susitikimus su griešinu, tai mes nesam labai nutolę nuo šito, nes viskas, kaip čia, saikas svarbiausia, kad tu sakai, bendravimas, malonumas. Mes nelabai nepasakyčiau, kad nutolę, tai tie produkcijai. Pirmas dalykas, tai apskritai ir sveikoji mytyboje, kaip ir aš sakau, pirmas dalykas, labai svarbu kokybiškas produktas ir pagarba ingredientų, jeigu mes pridėsim pilną riebalų visokių ir taip toliau, tai tokių blogų į cholesterolį visokių ir panašiai, tai tada taip, bet mes stengiamės viskas ir arba cirkuliacijos būdų žemos temperatūros ruošim, kur maistinės savybės išlieka, pavyzdžiui, kepimas tas ant laužo, jau jisai būna greitas, mes ir grilių turim ten specialų, kuris taigi gerai kepa ir išlaiko tas temperatūras, nu, nekepam su to paprastu griliu, kur namuose žmonės kepa, turim profesionalią įrangą, kuri tikrai kokybiškai ir kiek įmanoma labiausiai išlaiko maistinės savybės. Fan, tai ko gero baigiam pokalbį. Ačiū, gero. Thank you.